mes norime suvokti iš tiesų ir įsigilinti į tai, ką Jėzus kalbėjo. Jėzus atnešė Dievo karalystę ir kiekvienas iš šių palaiminimų atspindi karalystės realybę. Ir ši karalystė tokia keista kartais, kai mes pasakome, kad esam krikščionis žmonės, kreivai žiūri į mus galbūt. Kai mes nešame šias vertybės, žmonės yra pašaukti gyventi pagal kitokius standartus. Taigi šiandien mes kalbame apie gailestingumą. Mato 5 skyrius 7 eilutė sako, palaiminti gailestingieji, jie susilauks gailestingumo. Palaiminti gailestingieji. Tie, kas yra kupini gailestingumo. Gailestingumas yra toks keistas žodis, ar aš iš tiesų suprantu, ką tai reiškia. Noriu pakalbėti apie tai, kas yra gailestingumas, kodėl mes turėtumėm būti gailestingi ir kaip mes galėtumėm būti gailestingi. Taigi, kas yra gailestingumas? Biblija moko mus, kad gailestingumas tai Dievas, kuris susilaiko nuo bausmės įvykdymo. Tai užuojautos veiksmas. Tai pagalba žmonėms, kurie negali savo padėti. Tai užuojautos vaisius. Gailestingumas suteikia erdvės kitiems. Taigi noriu kalbėti, galbūt paaiškinti skirtumą tarp malonės ir gailestingumo. Malonė yra neužsitarnauta malonė. Gauname tai, ko nebuvome nusipelnę, kai tuo tarpu gailestingumas, kai mes negauname to, ko mes nusipelnėm. Iš Raudų knygos mes skaitome eilutes, kurias paskutiniu metu skaitau vėl ir vėl. Ir mane stebina Dievo malonė, kad ištikimoji viešpaties meilė niekada neišsenka, gailestingumo jam niekada nepristinga. Kas rytą jie nauji, didelė tavo ištikimybė. Viešpats yra mano dalia, sakau savo, todėl į jį dėsiu viltis. Geras yra viešpats tiems, kurie jo laukia, žmogui, kuris jo ieško. Gera laukti kantriai, kol išgelbėjimas ateis iš viešpaties. Dieve, dėkoju tau šią dieną. Dėkoju už tą galimybę garbinti tave kartu. Dėkoju už tai, kad tu sutinkimas čia su savo artumu. Dėkoju už tai, kad tavo ištikima meilė niekuomet nesibaigia. Meldžiu, kad tu atvertų mūsų širdis, kad galėtumėm priimti tavo gailestingumą. Padėk mums suvokti, suprasti, ką reiškia būti gailestingu. Jėzus vardu. Amen. Taigi, kodėl man reikėtų būti gailestingu? Kodėl aš turėčiau užjausti kitus? Aš nesu linkusi būti maloninga tiems, kurie nėra maloningi man. Kodėl aš turėčiau būti? Tačiau mes matome Biblijoje labai daug pavyzdžių, kaip Dievas buvo gailestingumas.
matome, kaip Izraelitai 40 metų keliavo dykumoje, bet Dievas jų nenubaudė ir leido jiems keliauti, kol jie pasiekė pažadėtąją žemę. Mato 18 skyriuje mes skaitome, kad mes turėtume būti gailestingi, taip pat kaip Kristus buvo gailestingas mums. Prašyti Dievo gailestingumo, tai mes iš tiesų sakome, ačiū Dievui už tai, kad aš negaunu bausmės, kurios nusipelniau. Gailestingumas yra radikali dovana ir nėra nieko. Nieko mums nereikia daryti, kad galėtumėm užsitarnauti tą gailestingumą. Tai turėtų padaryti mus dėkingais. Jeigu gailestingumas yra mums suteiktas, ar mes priėmame gailestingumą iš kitų? Mes juk nesakome, ne, aš nepriimsiu gailestingumą, aš nusipelniau bausmės. Aš noriu bausmės. Kartais sunku priimti gailestingumą, nes mes norime kažkaip tai užsitarnauti tai. Tačiau Dievas suteikia mums savo gailestingumą dykai. Kaip mes turėtumėm priimti dovaną? Mes turėtumėm priimti dovaną atviromis rankomis ir sakydami ačiū. Mes nesakom, gerai, ačiū už dovaną, bet ką aš tau dabar skolingas? Ne. Dievas suteikia gailestingumą, nereikalaudamas iš mūsų nieko. Taigi Dievas parodė mums savo gailestingumą. Ir geriausias būdas, kaip galėtumėm priimti gailestingumą, tai taip pat ir suteikdami gailestingumą kitiems, būdami gailestingi kitų atžvilgių. Kai mes to nedarome, mes neleidžiame gailestingumui tekėti per mus. Dievo gailestingumas liejasi ir kai mes juo nesidalyjame, kažkas kitas nepriima jo. Mūsų atsiliepimas į Dievo malonę ir gailestingumą būtų kristi ant kelių ir garbinti jį ir dėkoti jam. Mes turėtumėm artintis prie Dievo malonės sosto drąsiai, kalba laiškas žydams. Kaip dažnai mes ateiname į Dievo akivaizdą, apgailestaudami Dievę, atsiprašau, kad aš čia tau trukdau, bet štai aš čia. Ne. Ne. Mes turėtumėm sakyti, Dieve, aš esu sulūžęs be tavęs, man reikia tavęs, dėkoju tau už tavo auką, už tavo meilę, už tavo užtikrinimą, aš galiu stovėti drąsiai ir su pasitikėjimu. Ne dėl to, kad aš kažką galiu ypatingo nuveikti, bet dėl to, kad tu esi gailestingas. Taigi būk drąsus, kai ateini į Dievo akivaizdą. Kai tu esi drąsus, Dievas keičia širdis. Dievas ne tik tai parodė gailestingumą, bet jis taip pat įsako mums būti gailestingiams. Kartais mes nenorim to daryti. Jeigu kažkas tai įskaudino mus, mes norim, kad jie patirtų šiek tiek skausmo. Michėjo 6 skyrius 8 eilutė sako, žmogau, jis tau pasakė, kas gera ir ko iš tavęs reikalauja Viešpats. Tik daryti, kas teisinga, mylėti ištikimą meilę ir nuolankiai eiti su savo Dievu. Daryti, kas teisinga, mylėti ištikimą meilę ir nuolankiai eiti su Dievu, tai yra dalykai, kuriuos mes galime patirti, kai gyvename su Dievu. Būti gailestingu yra svarbiau nei aukoti aukas.
Ozėjo šeštas skyrius šešta eilutė sako, aš noriu ištikimos meilės, o ne aukos. Ar Dievo pažinimas man mielesnis negu deginamosios aukos? Kaip dažnai mes galvojam, kad jeigu mes staiga paukosime viską, tai tada mes galėsim užsitarnauti gailestingumą. Ar nešiojame kančios dvasę savyje, ar vis dėlto neturime gailestingumo dvasios savyje? Ar mes kabinamės į savo skausmą vietoj to, kad priimtumėme gailestingumą? Dievas nenori, kad mes nešiotumėm tą skausmą ir kančią, kad nešiotumėm jo gailestingumą ir malonę. Dėl to, kad mes priimame Dievo gailestingumą, mes galime duoti jį kitiems. Mes gavome dikai ir atiduodame dikai. Mūsų atsakymas į kitų žmonių veiksmus yra sėklų sėjimas. Kokias sėklas mes sėjame? Abejonių, teisimo, kančios, ar visgi meilės, gailestingumo, malonės? Ar sėjai tokias sėklas? Kai mes sėdime bažnyčioje, kai mes sėdime savo grupelėse, kai mes studijuojame Bibliją, kai mes meldžiamės, mes pripildome savo taures. Ar mes dedame dangtį ant viršaus ir sakom, nu dabar jau viskas čia pilna, dabar man reikia labai atsargiai eiti, kad neišpilčiau. Ar pripildai taurę taip, kad lietusi per kraštus? Taip, kad visi, kurie yra aplinkui, jie taip pat gauna paragauti to, ką tu turi. Būkime tais, būkime tokiais, kad kai kažkas į mūsų atsitrenkia, iš mūsų taurės išsilieja gailestingumas, ne pyktis, ne teisimas, bet gailestingumas ir maloningumas. Kai mes leidžiame laiką su kitais, mes dalinamės Dievo gailestingumu. Dievas niekada nepaprašys tavęs būti labiau gailestingu, negu jisai pats buvo gailestingas tavo atžvilgiu. Prisiminkite, jisai sakė, atleiskite 77 kartus, reiškia be galo, be krašto. Mūsų pasaulyje mums reikia šiuo metu gailestingumo revoliucijos. Aš manau, kad pasaulis labai lengvai kabinasi į įsiskaudimus, į pyktį ir priminti nori kitiems jų kaltes. Bet ar mes galim būti tais žmonėmis, kurie pripažįsta tą skausmą? Tačiau per maldą, per išgydymą, per dalinimąsi savo istorijomis, mes priimame Dievo išgydymą ir tada galime būti gailestingi kitiems, kitų atžvilgių. Kita priežastis, kodėl mes turėtume būti gailestingi, nes mums patiems ateityje reikės dar daugiau gailestingumo. Nėra taip, kad vat, reikėjo praeityje, o dabar jau niekada nebereikės man to gailestingumo. Ne. Aš labai norėčiau gyventi šventą tyrą gyvenimą, tačiau taip nėra. Aš dažnai prasikalstu. Ir nėra nei vieno tobulo. Jeigu jūs esat tobuli dabar šiuo momentu,
tada jums, jums čia nėra vietos. Galite eiti namo. Mes visi esame palūžę, mes visi esam nusikaltę, mes visi esam nusidėję. Ir mums reikia Dievo gailestingumo ir mes norim panašėti į jį. Jokūbo antras skyrius sako, taip kalbėkite ir taip darykite, kaip tie, kurie bus teisiami pagal laisvės įstatymą. Teismas negailestingas tam, kuris nevykdė gailestingumo, o gailestingumas didžiuojasi prieš teismą. Ta frazė gailestingumas didžiuojasi prieš teismą paskutinės kelias savaitės sukasi mano galvoj. Gailestingumas yra aukščiau teismo. Kaip dažnai mes labai laisvai teisime kitus. Aš didžiuojasi tuo, kad galiu teisti labai lengvai. Labai sunku laisvai, lengvai dalintis gailestingumu. Daug lengviau yra teisti. Bet gailestingumas yra aukščiau už teismą. Kas jeigu mes ištiesime gailestingumo ranką vietoj to, kad atsuktumėm teismo nugarą? Kaip tai perkeistų tavo šeimą, tavo darbovietę? Nėra lengva sėdėti per šeimos šventes ir neteisti giminaičių. Bet o kas, jeigu mes ištiestumėm gailestingumo ranką? Kaip Kristaus pasekėjai, mes turėtume būti žinomi kaip tie, kurie stovi už gailestingumą. Būkime gailestingi. Iš anksto apsispręskime būti gailestingais. Taigi prieš sekantį kartą, kai susitiksite su savo giminėmis, kurie jūs erzina ir jūs esat linkę juos teisti, apsispręskite iš anksto, kad būsite jiems gailestingi. Ar galėtumėm perlenkti lazdą su gailestingumu? Taip. Galime. Ir tai vadinama kryžiumi. Jėzus tai padarė. Jam nereikėjo to daryti, nebuvo privaloma tai daryti, bet jisai pasirinko mirti ant kryžiaus už kiekvieną iš mūsų, kad mes galėtumėm priimti jo gailestingumą ir duoti jį kitiems. Jėzus matė visą tai, kas vyko pasaulyje, ir jisai meldėsi, Tėve, atleisk jiems, nes jie nežino, ką daro. Ar galėtumėm ir mes taip reaguoti, vietoj to, kad teistume kitus, kad mes melstumėmės, Tėve, atleisk jiems, nes jie nežino, ką daro. Laiškas Titui sako, bet kai pasirodė mūsų gelbėtojo Dievo gerumas ir meilė žmonėms, jis išgelbėjo mus šventosios dvasios atgimdančių ir atnaujinančių nuplovimų, ne dėl mūsų atliktų teisumo darbų, bet iš savo gailestingumo. Nu, skamba gerai, bet žinau, dabar suprantu, kad man reikia gailestingumo ir kad aš turėčiau dalintis juos su kitais, bet o kaip tą daryti? Noriu duoti jums 7 dalykus. Noriu, kad juos pasižymėtumėm, juos, kurie galbūt, dalykai, kurie padės mums būti gailestingais kitiems. Galbūt kai kuriuos jūs darote labai gerai, o kai kuriuos ne, iš tų 7 dalykų. Taigi, kai aš paminėsiu šios 7 dalykus,
kurie padeda jums aukti gailestingume. Pirmas būtų, būkite kantrus su žmonių keistenybėmis. Tuomet, kai sunku suvokti žmonės ir jų veiksmus ir jų elgesį, būkite kantrus. Jokūbo 3 skyrius 17-18 eilutės sako, iš aukštybių kilusi išmintis pirmiausia yra tyra, paskui taikinga, maloninga, klusni, pilna gailestingumo ir gerų vaisių, nešališka, nuoširdi, o teisumo vaisius siejamas ramybėje tiems, kurie neša ramybę. Efeziečiams 4:2 sako, su visu nuolankumu bei meilumu, su didžia kantrybe, palaikykite tarpusavę meilę. Kartais labai lengva yra pabrėžti žmonių keistenybės ar kaltes. Mes sakom, štai pažiūrėk į juos, pažiūrėk, kokie jie prastesni už mane. Ne, nesielkime taip. Būkime gailestingi. Antrasis būdas. Padėk tiems, kuriems šiuo metu skauda. Jei tau rūpi iš tiesų, tu būsi supratingas, tu pastebėsi kitų žmonių skausmą. Melskis, kad Dievas atvertų tavo akis ir padėtų tau pastebėti žmonės, kuriems šiuo metu sunku ir kuriems skauda. Mes taip susikoncentruojame į savo pačių darbus, į tai, ką mes turime daryti. Prašyk Dievo, kad jisai įsiverštų į tavo kasdienybę. Būkime gailestingi. Aš net nebijoju, kad mūsų gyvenimuose yra žmonių, kuriems reikia šiuo metu gailestingumo. Galbūt, kai aš kalbu apie visą tai, jūs net ir dabar jau prisimenate kai kurios žmonės savo gyvenime. Man taip sunku atleisti tam vataranam žmogui dėl štai va šitų 10 priežasčių, kodėl. Bet aš esu dėkingas, kad kai aš ateinu į Dievo akivaizdą, jisai neišvardė visų priežasčių, kodėl jisai neturėtų būti gailestingas man. Jisai mane priema tokį, koks aš esu. Jeigu Dievas taip elgės mano atžvilgiu, ir aš noriu tai padaryti. Trečias būdas. Suteikime žmonėms antrą galimybę, antrą šansą. Tikėkime kitais. Ketvirtas. Darykime gerą tiems, kurie to nenusipelnė. Tai nelengva. Darykime gerą tiems, kurie to nenusipelnė. Būkime tais, kurie duoda žmonėms tai, ko jiems reikia, o ne tai, ko jie nusipelnė. Sužeisti žmonės žaidžia kitus žmonės. Taigi, jeigu žmonės yra sužeisti, šansai yra, kad jie jūs įžeis ir įskaudins. Kaip jūs galite sustabdyti tą ciklą? Būkite gailestingi jiems. Žmonės, kuriuos jūs mylite mažiausiai, jiems turbūt labiausiai reikia jūsų gailestingumo. Jėzus mokė, kad mes mylėtumėm savo priešus. Penktasis būdas. Būkite maloningi tiems, kurie skaudina jūs. Šiais laikais yra labai lengva įsiskaudinti. Atsidarykite socialinius tinklus ir labai greitai įsiskaudinsit. Arba perskaitysit kažką, kas skaudina jūs, arba jūs parašysite kažką, kas įskaudins kitus. Jeigu jūs norite
klausimas yra, ar jūs norite laimėti dar vieną argumentą kažkokį tai diskusiją, ar mes norim laimėti žmogų į Dievo karalystę. Čia ne debatų reikalas. Ypač, kai temperatūra pakyla pokalbėje, kai staiga susierziname, nepamirškime, kad mes esam pašaukti būti maloningais ir gailestingais. Raštas sako, kad Dievas kovos mūsų kovas. Mums tai reikia būti ramiems jo akivaizdoje. Kartais mes to nematome ir pyktis užkariaujamas. Tačiau turime sustoti. Nėra paprasta paprašyti atleidimą, tačiau turime tą daryti. Kai mes atleidžiame tiems, kurie to nenusipelnė, tai rodo. Kai mes atleidžiame, mes rodome savo nuolankumą irgi. Šeštas būdas – nutieskime meilės tiltus link nepopuliariųjų žmonių. Kas jūsų gyvenime, jūsų aplinkoje yra tas, kuris yra atstumtas? Galbūt tai jūsų priešas, galbūt kažkas, ko nenusipelnė to. Statykite meilės tiltus link tokių žmonių. Ir septintasis būdas. Vertinkite santykius labiau nei taisyklės. Kartais mes taip pasineriame į galimą, negalimą taisyklės. Ir mes laikomės įstatymo ir galvojame, kad mes esame tobuli, tačiau taip juk nėra. Taigi, yra taip svarbu vertinti santykius labiau nei taisyklės. Žmonių poreikius vertinti labiau už taisyklės. Prisiminkime vėl ir vėl, kad gailestingumas didžiuojasi prieš teismą, yra didesnis už teismą. Šiandieną mes sužinojame, kas yra gailestingumas, sužinojame, kaip jį priimti, kaip jį duoti. Kai kuriems iš mūsų reikia tiesiog priimti šiandieną gailestingumą. Palaiminti yra gailestingieji, nes jie susilauks gailestingumo. Galbūt viešpats priminė jums žmogų, kuriam jūs turite išreikšti gailestingumą. Galbūt galėtumėt parašyti jiems ar susitikti kavos išgerti ar dar. O gal tiesiog jūsų santykyje Dievas nori, kad jūs parodytumėte gailestingumą, neteisimą. Šlovinimo metu šiandien, kai mes giedojame giesmę, palaiminimo giesmę, aš galvoju, labai dažnai aš tos giesmės negiedu, bet leidžiu tiesiog viešpačiui veikti ir kartais aš noriu tiesiog, kad aš priimčiau Dievo palaiminimus. Aš kažkaip jaučiau šį rytą, kad apie tas istorijas čia šitoj salėj. Ir toj giesmėj giedame, kad Dievo palaiminimas, Dievo malonė būtų ant jų ir ant tūkstančių jų kartų, ant jų vaikų, ant jų vaikų vaikų
Ir aš žinau, kad yra žmonių čia šitoj salėj, kurie, kurie neatėjo iš palaiminimų, iš tiesų kartų palaiminimų. Jūs atėjote iš kartos, kuri teisė, jūs atėjote, jūs nematėte gailestingumo, jūs neragavote jo. Pirmą kartą, kai jūs patyrėte malonę, tai buvo Dievo akivaizdoje, iš Jėzus. Ir aš noriu skelbti jums, kad, kad tas prakeikimas, jisai yra sulaužytas ir kad jūs esate Dievo vaikai. Taigi, kai jūs giedate tą giesmę, kai jūs girdite tuos žodžius giesmės, aš noriu, kad jūs priimtumėte Dievo palaiminimą. Nes jūs to nusipelnėte. Tu esi vertas gailestingumo. Tu esi vertas atpirkimo ir ramybės. Dievas paruošė gerumą tau, tavo vaikams, tavo santokai, tavo vaikų vaikams. Nežinau, kam šitie žodžiai skirti. Aš esu krikščionis, pirmoji krikščionė savo giminėjai. Ir reikėjo sulaužyti tą prakeikimą mūsų giminėjai, kad seneliai būtų palaiminti, kad tėvai būtų palaiminti, tau nereikia nešti skirybų, tau nereikia nešti kaltės ir gėdos, tu gali nešti Dievo palaiminimus. Jėzaus vardu. Taigi melsiu už mus visus ir pasiliksiu čia, kad galėčiau melstis už jūs. Ir jeigu jūs norėtumėte priimti maldos, noriu pakviesti jūs maldai. Noriu, kad liktumėme čia salėje tam apmąstymui ir maldai, netgi ir pasibaigus šiam tarnavimui. Viešpatie, iš tavo malonės, Dieve, mes galime priimti tavo gailestingumą ir dalintis tuo gailestingumu su kitais. Meldžiu už kiekvieną. Meldžiu, kad kiekvienas priimtų tavo gailestingumą ir galėtų juo laisvai dalintis. Daug mums malonės tą daryti. Ir meldžiu, kad jeigu yra kažkokie tai kartų prakeikimai, Dieve, kad tu sulaužytum jos Jėzaus Kristaus vardu dabar. Kad šitas momentas, šita akimirka būtų kertinė akimirka, kad visos kartos būtų perkeistos Jėzaus Kristaus vardu, kad būtų išgydymas ir pilnatvė vietoje sudužimo, kad būtų džiaugsmas vietoje bejonių, kad būtų išgydymas ir atstatymas, kad būtų laisvė, o ne surišimas. Dėkoju už tavo atpirkimą, už tai, kad tu turi paruošęs mums palaiminimus. Tu vienas esi ištikimas, Viešpatie. Ir dėkoju tau už tai, kad tu darai mūsų gyvenimuose. Meldžiu, kad tu tęstum savo darbą ir kad tu jį užbaigsi. Nes tu esi už mus. Tavo gerumas yra mums. Leis mums būti palaiminimu šitame pasaulyje. Tavo šventu vardu meldžiame.